Jeigu mes pasitikime mokslo duomenimis su galimybių pasu paskiepytiems žmonėms, jiems nebus jokių ribojimų, jokių kitų ribojimų, jokių atstumų ribojimų, kaip dabar nebus yra. Nebus kaukių. Nebus, norite nedėvėti kaukės, rekomenduojama, bet galima nedėvėti kaukės. Ta prasme, restoranuose, baruose, kaip dabar yra, apribojimai ten tik tai sėdėti, neduok dieve, nepavaikščioti ir panašiai. Nieko, tokių ribojimų nėra, yra laisvė. Maži prekybos tinklai šį kartą galės priimti tiek pasiskiepijusius, tiek nepasiskiepijusius. Į vienas vietas mes ateisime su galimybių pasais, į galbūt na, tas tokias mažesnes galės visi. Delta variantas. Dviem dienom anksčiau po užsikrėtimo atsiranda klinikiniai požymiai, kaip sakoma, po 4 dienų, kaip šiaip standartas, po 6 dienų būdavo. Ir 1000 kartų, 100 000% tūkstantį kartų daugiau viruso išskiria. Užtat delta variantas yra pavojingesnis. Tai pirma. Antra. Kadangi delta variantas pavojingesnis, tai jau nebeužteks 67-70% gyventojų paskiepyti tam, kad būtų bandos imunitetas, o bandos imunitetas reiškia, kad virusas slopsta ir išnyksta. Nebelieka. Reiks 80%, 85% iki 90% paskiepyti. Tai čia antra žinia. Trečia. Paskiepyti žmonės neabejotinai, nediskutuotinai gali užsikrėsti, paskiepyti žmonės nuo koronavirusų, gali užsikrėsti koronavirusu, delta variantu, bet jiems nebus klinikinių požymių. Kai kuriems iš jų nebus klinikinių požymių. Jie bus besimptominiai ligoniai arba besimptominės aukos. Čia aš taip pavadinu. Ir jie gali užkrėsti kitus ir nepasiskiepijusius, ir pasiskiepijusius. Vakcinavimas neapsaugo nuo infekuotumo. Todėl Liepos 27 dieną Amerikoje visuose lygiuose pranešta, kad nepaisant žmogus pasiskiepijas ar nepasiskiepijas, visi ribojimai, kaukės, socialiniais atstumai ir taip toliau turi galioti, privalo galioti ir jie negali būti atšaukti. Liepos 27 Amerikoje taip paėmė, susakė, nepriklausomai nuo vakcinavimo. Paskiepyti žmonės, kurie pasigauna koronavirusą, nors jie nieko neserga, jie yra terpė, kai viruso mutacijos toliau gali atsirasti. Ir paskiepijus 100% šalies gyventojų, vis tiek negalima būti ramiem, nes gretimo šalis nebus pasiskiepijusios 100%. Ir grėsmė vis tiek išlieka. Toliau. Rokfelerio universiteto Niujorke mokslininkai du niuansus susakė iš savo tyrimų. Vienas niuansas yra elementarus. Trečią dozę suleidus antikūnių kiekis padidėja. Tačiau padidėja to pačio antikūnių kiekio, kaip ir buvo po pirmom dozėm, ir atsparumas įvairiom mutacijom nepagerėja. Tai viena dalis. Kita dalis, tų pačių mokslininkų Rokfelerio universiteto. Jeigu žmogus natūraliai perserga, tai jo atsparumas mutacijom yra didesnis negu kad skiepų atveju. Prie pabaigos. Lambda variantas, apie kurį jau minėjau, kilo Peru, pirmą kartą nustatytas iš Peru, jau Amerikos valstijose. Ir ten yra įvykusios 5 mutacijos. Ir 3 mutacijos būtent iš spyglio baltymo. Ir todėl jis, lambda
mutacijos. Virusas pabėga, išvengia mūsų apsigynimo mechanizmo, kuris sukurtas vakcinacijos poveikyje. Ir Reuters cituoja Tokijo universiteto mokslininką Kei Sato, vyr mokslininką, kuris sako, šiuo metu dar duomenų nepakanka, bet lambda variantas gali būti grėsmė visai žmonijai. Tai trumpai ir sausai čia mano atsakymas armonaitėms.